Labas vakaras, mėlyje, kad atkazino Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Mes esame Kėdainių Nevėžio arenoje. Kruopis pataiko tritaškį metimą. Čia tas pats Lovas, varikliukas šios dienos rungtynės. Oi, kaip gražiai, Žermeinas Lovas išvengė Andrew Gordono bloko. Kad blokų Gordonas pridalinti gali, mes matėme ir toje. Na, ir nepataiko. Loganas turi galimybę su komandos draugais greitai užpulti varžovo krepšį. Karolis Patrukonis, lyg turistas iš nugaros apžiūrinėjo, ką atlikęs šios paskutinės savo atakos neužbaigė sėkmingai. Ir štai taip, ataka žemė oras, Corey Fisheris ir Adamas Lapeta užbaigė ketvirtį labai sėkmingai. Dar kartą šis epizodas. Pavyzdinis žaidimas 2 prieš 2, pirmojo kėlinio paskutinėmis sekundėmis ir Lietuvos rinktinės net ir turėdamas pražangų prisirinkusių žaidėjų negali jų ilgai laikyti ant suoliuko. Čia Simonas Kymantas. Vėl žengs ant parketo, Prostranas. Ojojojojojojo, Džermeinas Lovas palaukė, kol Corey Fisheris uždarytas. Jam prasiveržimas pro kairėje pusę. Rokas Giedraitis, Juliui Jusikui ir jo dėjimas, toks pusdėjimas. Apmaudžiai nepagavo kamuolio Džermeinas Lovas. Bet dabar pasilieka nuošalė, taip kalbant futbolo terminais, ir asistuoja Pauliui Petrilevičiui. Ne, Vilniaus apskritai, apskritai Lietuvos ryto komandoje. Loganas perima kamuolį, taškai greitajame puolime. Vilniaus Lovas, matyk, jis nori būti gelbėtojų, Kymantas. O, Rokas Giedraitis, kaip gesina Simoną Kymantą. Na, vidurio puolėjas, aišku, irgi turėtų sužaisti tvirčiau ir stipriau tokiose situacijose. Pasibaigė sudėtingais metimais. Lietuvos rytas neskuba, Corey Fisheris. Iškoli, 3 taškai. Paulius Petrilevičius iš vidutinio nuotolio. Išnaudojo, dar reikėtų pasinaudoti. Ir dabar Nevėžį nori dar kabintis iš šios rungtynės. Nebėra teisės klysti arba nepataikyti tuo, ką varžovai jam leido. Perimtas kamuolys, Deividas Loganas atsidurs atakos smaigalyje. Nusivaro kamuolį ir meta iškoli bei pataiko. 3 taškų vertės metimą Deividas Loganas. Vilniaus Lietuvos rytas iškovojo pergalę 81-68, 13-oji Vilniečių pergalė.